Treneri, matau, neliūdit po pralaimėjimo. Nu, kaip neliūdim? Kiekvienas pralaimėjimas... Neapsiverkęs. Ne, nu, kiekvienas pralaimėjimas yra blogai. Mes taip paslapčia galvojam, kad, manau, galim ištraukti šešiesi, bet manau, kad negalima, nes tai realiai du gynėjai, ten dideli du, tai visas krūvis. Žmonės galėjo taip jie. Tik tai ten abidina tokios dalykas, žinot, padarėm tokių kvailų klaidų. Nu, bet aš manau, tos klaidos iš nuovargio. Bet kovojat, nu, veik iki galo. Nėra centro. Tie deriniai stringantys. Niekas nežino savo pozicijų. Žinot, labai sunku žaisti. Susitarėm, atrodo, tas, nu, koncentracijos nėra. Mhm. Jie, žiūrėkit, mumi kaip laužė, blemba, greitą bėgo, mes turėjom greitą, viens ant vienas, pasirinkę žmonės, prieš kuriuos galima žaisti viens ant vieno, nu, viskas aišku, prieš ką galima žaisti. Nu. Olinksui tritaškiai per dukėlinius, jis prastai labai metė šį sezoną, tai čia nu, tikrai turbūt netikėta buvo. Bet, žinai, mes galėjom būti tose rungtynėse tikrai, bet nu, pirmą pusę įsivaizduokit, Kolinsas. Nu, nežinau, jį taip žaidžiant, nu, jis gali žaisti ir su kitom komandom, jeigu jis taip pataiko, tai labai sunku sustabdyti, smetą tokius metimus, nu, kaip sakant, nu, pramestų treneris sakytų, kam tu tokius prameti, bet kai įmeta, pažiūrėkit, 20 taškų per pirmą pusę, antrą pusę lyg tai užsidarėm, bet... O Furmanavičius kada jau galėjo žaisti? A nežinau, jau kitą savaitę man atrodo judės, individualiai juda. Tai labai trūko mums vienu šiandien žmogaus, mes darėm visas pastangas vakar, už vakar. Dvi dienas darėm didelės pastangas, kad atsirastų vienas žmogus ir buvom tikrai arti susitarimų, tai vieni apgavo, kiti prigavo, kiti nesutiko. Tai, kaip sakant, ir ta situacija, kai aš sakiau, visi mūsų spauda čia mumi, kaip sakant, spaudžia, čia taip, nu, mes patekom į tokią situaciją, mes buvom apsitarę su žmonėm, užtat ir buvo tie atleidimai, vienas išpirka, kitas labai brangus mūsų žmogus, kur mums nereikėjo nieko. Ir toj situacijoje mumi pavedė žmonės ir mes likom tokio situacijoje. Jau buvot sutarę su keliais? Apsitarę, galima skaitai. Visa ta situacija yra tokia, aišku, kaip sakant, nelengva, bet nu, mes turim išgyventi, aš sakau, nu, mes, jeigu žinot, labai jau daug viso buvo, tai mes, kaip sakant, kaip prezidentas sako, jau tiek ant mūsų purvo, sako, nusikratai ir vėl atgal yra, tai visi kažką, žinai, žiūrim, mes tikrai žiūrim to žaidėjus ir manau, mes užbaigsim iki to lango tas rungtynės ir mes turėsim, manau, nu, galima sakyti, pusė komandos naujos, manau. Tai jau greitų laikų galim laukti gerų naujienų dėl naujų žaidėjų. Aš manau, kad tos naujienos turi būti. Mes tikrai stengsimės tai padaryti. Ne viskas, aišku, nuo jų, viskas nuo finansų, visko priklauso, bet mes tikrai stengsimės, kad kaip sakant, dabar, nu matai, jau dabar mes paėmėm jau tos rungtynės, tai gal vieną centrą pasimt, su kitu gali biškį kaip palaukti ir paieškoti kokios opcijos geresnės. Nu, žiūrėsim, sakau, nes sakau, mes tikrai visi čia sako, mes 9 renkamės, naktim, blemba, 4 atsikėlė, labai nemalonė situacija susidarius. Ir aš visiems ir žurnalistams sakau, blogai, taip yra atsitikę, nu, vis kažkur kažkas ant viršaus, da, jau mes raminamės, pradedam dirbti ir ant viršaus kažkas vėl užvaro. Labai yra sunku. Visi jautri. Kad brangesni klubai perimojo tą žaidėją? Ne, nebūtai. Aš nieko apie žurnalistus. Kad mes jau kažkiek apsivalom, viską pokšt vėl kažkas, tai vat interviu viskas. Nu, visiems yra labai, visi jautrus ir visiems labai sunku yra dirbti. Yra tokie, žinai, tokie niuansai. Man irgi sunku. Žaidi su 6 žaidėjais, nori iš jų kažką reikalauti. Lyg tai pradedėjusi užsikabinėti, po nervuojasi, bet paskui pasižiūri, ko tu nervuojasi, tie žmonės atiduoda, ką gali. Majauską kvietėt, jau nebus jo komandai? Nu, mes Majauską labai kvietėm ir realiai mes tikrai dėjom visas pastangas,
nesuprantu iš tų žmogus, kodėl jis pas mane atvažiavo, čia buvo. Jis čia turėjo netgi darėm visas pastangas, kad jisai būtų šitose rungtynėse. Ir tikrai finansiškai, aš manau, ten buvo viskas tvarkoj kažkaip labai keistai. Taip va. Garžduose dar irgi buvo kitų ir vardas, gal Larso, iš Garždų daugiau nieko nebandysi. Tai... Gal ir bandysi. Parodys laikas. Thank you. This was team victory. Because everybody, no matter play 2 minutes, 3 minutes, everybody give on the court 100%. We offensively execute very good. We made 20 assists, so I'm very satisfied with this. But from result, wise point, it's for this for coaches is not so good game, because just for spectators, because it's a lot of points. We cannot rely always on offense. So today we have some defensive problems, because I think they're an unorthodox team. They have a little bit smaller lineup, and it's different with them. But okay, that's our job. We need to work on this one. But overall, I'm satisfied from the guys. Sveikinimai treneris su pergalė. Koks jūsų komentaras apie rungtynes? Tai buvo visiškai komandos pergalė, visi atidavė 100%. Esu labai patenkintas 20 rezultatyvių perdavimų, kuriuos atliko šiandien mūsų komanda. Bet iš trenerio perspektyvos nepatiko komandos gynyba, nes tai buvo puolimo rungtynės, jonaviečiai žaidžia šiek tiek žema sudėtim ir mes turime dirbti ties gynyba. You mentioned it being an offensive game. Throughout the season, your team was sort of building on defense. Your defensive statistics are better than your offensive ones. So you mentioned being a bit disappointed, but looking from the other side, the team's offense looked very nice tonight. What were the main reasons, the main catalysts behind that? Well, we improved the offense because we started to move the ball. We started to move the ball a little bit more. Now we have a little bit bigger rotation, the kids come new players, so, but I said everybody was involved in the game. And about this, that we build this defense, we try to build still, but sometimes not always works, yeah. Trenerio komanda buvo pagirta, kad reguliariajame sezone tikrai neblogai ginasi, o šiandien puikiai sužaidė polime. Tai kokios buvo to priežastis? Tai treneris įvardino, kad gerai judinome kamuolį, buvo didelė rotacija, visi buvo susikaupę, bet kartais prarandame susikaupimą gynyboje ir tai mano darbas, kad ištaisyti. Einaras Tubutis played his first game. He seems like a very nice pickup for your team. We haven't seen him in the local league for a couple of years. How can you describe him as a player? What did you see in practice? First with us, he's two practices just. Probably he played on freshness. But I know him a long time ago because I was working here, so I know him from Prienai. So he's a good player, he can cover multiple positions, he can defend, so yeah, so he will need time just a little bit to, now I saw the numbers, but yeah, I think he will feel a bit very good out for us. Buvo paklaustas treneris apie Tubučio pirmąsias rungtynes po poros metų pertraukos Lietuvoje ir treneris apibūdino, atsakė, kad Tubutis buvo tik tai dviejose treniruotėse. Aš jį žinau iš poros metų atgal, kai dar žaidė Prienuose. Jis gali rungtyniauti keliose rungtynėse ir jis turėtų būti geras papildymas mūsų komandai.